sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną. Šiandieną BCF Lietuvos krepšinio lygoje susitinka Klaipėdos Neptūnas ir Panevėžio Lietkabelis. Galima sakyti, kad tai yra jau eilinė šio sezono dvikova, dvejos rungtynės BCF LKL. Čia laukia pirmųjų taškų Neptūno aistruoliai ir jie štai tokie. Labai stilingu būdu pasižymi, tikrai su papildoma motivacija prieš Lietkabelį žengia klaipėdiečiai. Čia Vytenis Lipkevičius tarė savo įžodį, paskambino Kazys Maksytis. Praėjusią savaitę, kuomet reikėjo žaisti Lietuvos rinktiniai prieš Bosnius, sako, ar tu bilį atvažiuot prieš du varžovus, numetamas kamuolys Berziniui. Atvis, trys taškai. Na, dabar visi Lietkabelio taškai. Berzinis. Trečias tritaškis, taip. O, taip. Nu, negalima ignoruoti Kasparo Berzinio, nežinia kiek dar, ar šiandien jau du kartus ko įsitikiname. Gailius priverstinis metimas ir išgelbėja. Snaiperis vienimo stiliumi. Na, kito tokio net nežinau dabar. Taip, kito tokio ir nėra. Bent jau aukštaugio tai tikrai bum. Maltūnai rezultatyvus perdavimas. Žemaitis iš viršaus. Nu, taip, Lietkabelis tikrai gali pakilti ir į antrą poziciją. Čia iš toli. Taikliai meta Matas Jogėlas. Žiauriai, kaip oras reikalingas. Dabar jau Lietkabelis ir dvitaškus meta geriau. Gailius. Geras perdimas, labai gražiai sukomunikuoja Deividas Gailius ir Benas Griciūnas. Pirmoje pusėje Laimanis. Slysteli ant parketo, ta, kad tęsiasi vėl, reikia metimo paskutinę akimirką. Janavičius, Ristasko, jei! Pastanas į reiką, sako. Jis nepamato to labiau, kad Dainius Adomaitis yra elitinis treneris, prisijungęs prie šios komandos, kuri gerina savo žaidimą ir dabar netgi, jeigu šis taip pats. 5 sekundės. Lietkabelis stovi plačiai, Jogėla į baudos aikštelę ir štai kokios spragos. Vos vienas dvitaškis, beskiria komandas, Lipkevičius. Ir vėl labai klampus Lietkabelio puolimas, bet toje klampinėje. Sėm, kad Žemaičių įteikė kamuolį Gagičius. Relikas iš trijų taškų zonos ir dar ką tik netarčiau krepšio. Ir nieko neišpeša panevežiečiai. Greitasis puolimas Gailius atakuoja Berzinį, kaip stovelį apibėga. Sintinės su Partizanu. Manau, kad ir treneris. Želionis. Trys taškai. Specijai LKL žaidėjas, nei kad yra, kad ir šiuose rungtynėse. Lipkevičius. O, jojoj, iš keturių. Vytenis Lipkevičius. Ėmė tarti savo žodį. Per pirmosius tris vos vieną metimą buvo atlikęs. O, jojoj, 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 Vytenis Lipkevičius. Leimanis, ilgas perdavimas mažiai kaip. Kapitonas, tik du taškai. Užmindamas čia jau savo susitakos net ir neberengė. Klaipėdos krepšininkai, galutinis rezultatas 83-73. Treneriai spaudžia vieni kitiems rankas, tad sugrįžę po Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės. Po jos pertraukos Lietkabelis jau iškovoja antrąją pergalę.